Tai dabar apie melą, pademonstruosiu iš Lietuvos rytas publikacijos. Nu, čia reikia arba visai bepročių, to išgirsite, aš pacituosiu, arba visai bepročių būti, arba aš žodžių neturiu. Čia bus susijęs su vaikais ir koronavirusu. Pradžiai straipsnio. Pasako, kad klinikose yra du sunkiai sergantis vaikai ir vienas reanimacijai ir santariškėse, santaros klinikose irgi keli vaikai. Sekantis tada sakinys. Šie faktai paneigia nuomonę, kad korona užsikrėtė vaikai greitai atsistoja ant kojų. Tai, kad keli vaikai Lietuvoje guli ligoniniai ir vienas ar du guli reanimacijai, reiškia, paneigia, kad greitai atsistoja ant kojų. Tai ne apie tą. Čia kaip vienas kalba apie batus, o paskui kalbam apie ratus. Jeigu užsidėjot baltus batus, tai jūs tada papuolėt į avariją. Kad kai kurie vaikai gali sirgti sunkiai, ar ne, tai šitoj vietoj viskas buvo žinoma ir ateity žinoma, kad ir tai bus. Ir tai nieko nepasako su tuo, kad ar daug serga, ar mažai serga. Trečią sakinį jie įdeda. Tai reiškia, faktai, kadangi keli vaikai serga sunkiai, tai šie faktai paneigia nuomonę, kad vaikai greitai atsistoja ant kojų. Įdomumo dėlėje, Amerikos duomenimis, kai vaikai papuola į ligoninę, 6, 8, 9 dienas jie ten pabūna. Jeigu pat jiems reikia būti netgi reanimacijoje. Tai 6, 8, 9 dienos. Nu tai reiškia, negreitai atsistoja. Toliau sekantis sakinys. Profesorius Usonis papasakojo, kad Lietuvoje daugėja COVID ligomis sergančių vaikų. Tai jeigu, kadangi dabar jau spalio mėnuo, tai jeigu skaičiuojam nuo sausio mėnesio, tai kiekvieną dieną iki gruodžio 31 COVID sergančių vaikų daugėja. Bet šitoj vietoj nieko absoliučiai nuostabaus. Sekantis sakinys. Sekantis sakinys po šito. Susidūrusios su šiuo faktu, faktas buvo, kad daugėja COVID sergančių vaikų. Susidūrusios su šiuo faktu, JAV ir Jungtinės karalystės pripažino, kad kai kurie vaikai serga sunkiai. Tai susidūrusios su faktu, kad daugėja vaikų, nes rudens sezonas atėjo, peršalimo lygas atėjo, susidūrė su faktu, kad daugėja peršalimo lygų ir COVID, tai susidūrusios su šiuo faktu, Amerika ir Anglija pripažino, kad serga sunkiai. Tai visai nesusiję. O dabar viršūnė. Klausykit, cituosiu. Vadinasi, paskiepyti žmonės gali užsikrėsti. Paskiepyti žmonės gali užsikrėsti. Tikra teisybė. Koronavirusu. Ir čia vat jūsų tas talaidelė žmogus irgi apie tą kalbėjo. Vadinasi, paskiepyti žmonės gali užsikrėsti. Tai reiškia, kad tokie asmenys kelia pavojų visuomeniai. Paskiepyti žmonės gali užsikrėsti, tai reiškia, kad jie kelia pavojų visuomeniai. Todėl reikia siekti kuo didesnių skiepijimo apimčių. Nu čia jumoro laida. Kadangi paskiepyti žmonės gali užsikrėsti, tai jie kelia pavojų visuomeniai, todėl reikia siekti kuo didesnių skiepijimo apimčių. Nu, čia šitas straipsnis, taip. Nu, tai ką daugiau galima pasakyti, kai surašo tokius priežastinius ryšius šitoj vietoj. Kad jeigu paskiepiji, tai tu gali užsikrėsti, tai tu gali būti pavojingas visuomeniai, todėl reikia tave paskiepyti. Kad tu būtum labiau pavojingas visuomeniai išeina. Tai šitoj vietoj dabar šoksiu į kitą pusę ir grįšiu, prisiminsiu profesorių Kėvalą ir apie vaikus. Mano pradinis klausimas bus,
Kaip didžiai garbingi, va, profesorius Usonis ar Kievalas sako, reikia skiepyti visus vaikus. Reikia nuo 12 metų visus vaikus skiepyti. Tai mano klausimas garbingiam profesoriam, ar jie tada prisijama atsakomybę, kad jeigu paskiepijus kokį nors vaiką Lietuvoje, jam įvyks komplikacija dėl vakcinos netgi iki mirties? Ar tie, kurie paskiepyti rekomendavo visiems ir visus vaikus, profesorius Usonis, profesorius Kėvalas, ar jie prisiema nors moralinę atsakomybę už savo žodžius? Nes farmacinė firma yra atleista nuo atsakomybės, čia europiniu lygiu. Farmacinė firma neatsakinga. Lietuvos valstybė atsisakė prisiimti atsakomybę dėl skiepo įvykusios žalos. Tai ar garbingi pediatrai, profesoriai prisiema nors moralinę atsakomybę? Dabar jau pacitavot vieną Italijoje, o aš dar pasakysiu irgi Mičigane, kur čia minėjo Kazimieras. Mičigane 13 metų vaikas pasiskiepijo antrą dozę. Nu, po antros dozės temperatūra kaulus laužo. Trys dienos praėjo, iš ryto atėjo, lovoj nebegyvas guli. Naktį numirė. 13 metų vaikas. Nu, rašo, čia visai neseniai buvo, rašo, kad labai ilgai užtruks tas tyrimas, ar čia nuo to skiepo ar nenuskiepo. Tai kai valstybė atsisako prisimti atsakomybės, kai farmacinė firma atleista, kai garbingi profesoriai pediatrai rekomenduoja, tėvai pasirašo popierius ir prisiema visą atsakomybę su visom išvadom. Dabar mes praėjusią savaitę irgi kalbėjom ir medicininius terminus vėl pakartos. Tada profesorius Kėvalas sakė, multisisteminis uždegiminis sindromas yra toks sindromas. Vaikam jisai būna. Kame jisai pasireiškia? Vaikas lyg tai prasirgo. Nu, porą dienų nosis. Patraukė nosį, pakosėjo porą dienų. Net nieko nieks nesureagavo. Praėjo 2 savaitės, 4 savaitės. Ir kai trenkė temperatūrą, 39-40, širdis kala, pykina, viduriuoja, vemia, oda išberta, tikrai papuola į ligoninę, kaip reikalas serga. O tada nustato ligoniniai, kad jam yra antikūniai prieš tą koronavirusą. Ir tada, vat būtent šitai pasireiškia ta multisisteminis uždegiminis sindromas. Jo reikia nemaišyti su citokinų audronu, su citokinų štormu. Citokinų štormas suaugusiam charakteringas. Šitas multisisteminis suaugusiam irgi būna, vaikam jis labiau charakteringas negu su suaugusiems, nes suaugusiems nebūna taip, kad nieko nieko, o paskui trenkia. Jiem būna, kad ir virusinės ligos klinikinė išraiška didelė ir paskui dar šitas sindromas prisideda. Čia praėjusiais metais, balandžio gegužės mėnesį, jį tik tai paėmė ir nustatė, kad jisai vaikam būna. Ir paskui problema vaikam yra ta, kad pradžioje nebūna, o paskui pagal antikūnius nustato, kad tie vaikai prasirgo ir užtat susiejimas, o suaugusiam yra sudėtingiau susieti, nes jie iš karto būna. Bet vaikam šiuo požiūriu yra dažnesnis, o citokininės audros, yra, kurios kliniškai yra taip pat išreikštos. Temperatūra, daugybiniai organų pažeidimai, citokininės audros taip pat išreikštos, tai jos suaugusiems, o vaikams citokininės audros retesnės. Labai ilgai pasakoju. Bet čia buvo pateiktas kaip motyvas, serga vaikai sunkiai, skiepyti reikia visus. Tai dabar pasakysiu, specialiai pasitikrinau statistinę prasme. Amerikoje iki rugpjūčio 27 dienos, va iki prieš mėnesį laiko, ar ne? 4661 vaikui nustatyta šita komplikacija. Iš 4 600 000 tuo metu prasirgusių vaikų,
buvo 4661 asmo, kuris turėjo komplikaciją ir iš jų 41 vaikas numirė. Tai dėl šitos komplikacijos Amerikos duomenimis, turint 4, beveik vos ne 5 milijonus atvejų, mirties šansas yra vienas atvejis iš 110 tūkstančių vaikų, kuriem ta komplikacija, kuriem koronavirusas būna nustatomas. Iš 110 tūkstančių vienas numirs dėl šitos komplikacijos. Tai mano retorinis klausimas. Tai čia motyvas, kad reikia skiepyti vaikus?